šį enkalobus apie verslą ir žinote, kad aš stengiuosi visada laikytis būtent temos, nors mane dažnai nuneša, nes aš manau, kad gyvenime reikia žinoti viską, ko reikia žinoti gyvenime, ne, ten mytyba, sportas, santykiai, negali tik vien pasirinkti, sakyti, aš kitur nieko nesuprantu, bet stengsimės laikyti šiandien temos, kas susijęs su pinigų uždarbiu, apie verslą, nu, tą pačią krizę, kaip išgyventi, galėsit užduoti savo klausimus, bet padarysim tokį labai įdomų formatą. Virginija, super, kad jūs puikiai, aš irgi kaip ir neblogai. Toks bus įdomus formatas, ačiū Andriui, kuris paprašė padaryti tokį kaip analizę, duoti patarimus jo internetiniam puslapį, Facebook'o puslapį ir YouTube'ui. Papasakoja, ką jis veikia, papasakoja, ką jis daro, įkūręs yra verslą, tai yra automobilių servizas. Tai bus labai įdomu, manau, kad daugeliui, kadangi, taip, aš tiksliai sakysiu, ką pamatysiu gerai, blogai iš savo pozicijos, bet tuo pačiu žinote, aš atsakinėjau visada plačiai, nes reikia suprasti pagrindus verslo, jo kaip jis daromas. Ir tada ant šito pamato tvirto kurti jau tada visus tos jau triukus, fiškės, kaip sako, ne, visokius dalykus, o ne pradėti nuo kažko tokio ekskliuzivaus, kaip čia padaryti reklamą per Google, toks vaizdas, kad jau jeigu tu žinosi, kokius fraktažodį sudėti, kaip indeksavimas vyksta ir taip toliau, tu jau atsieit parduosi bet kokį šią. Ne, dėja ne, tai tik vienas iš tokių raktų, trigerių, ne, iš tokių, todėl kalbėsime šiandien iš esmės, aš įdėsiu nuorodą, peržiūrėsiu ją, tai dėsiu antrą nuorodą, trečią nuorodą. Ir bus labai taip įdomu. Andriui ačiū už drąsą, kad sako, ok, analizuokite, aš noriu viešai, jokių problemų. Tai vat padėkoti galit jam, kad jisai sutiko. Nu, nieko baisaus neatsitiks, bet nežinau, kodėl keistai žmonės, kad kartais nori to rezultato gyvenime, bet nenori pasakoti, slapstosi, bijo, reikia rėkti. Ir galbūt gausi pagalbą. Ok. Evelina rašo, kad kompanijos Amerikoje bankrutuoja, darbai mažėja, nu darbų mažėja, bet streso nėra, nes užsiminėja pati Evelina su tinkliniu marketingu, tai motyvacija didesnė, sukaupimas į savosios verslo pradžią. O, ok, good. Ok, liuks. O Asta rašo, kad aktualu irgi apie verslą, gerai, super. Tai aš pažiūrėsite, kaip aš darau, kaip aš kuriu, ant kiek, aišku, mes gilį nueisim, nebus aišku, bet tikrai gausite kažką naudingo. Tai yra kaip mąstyti, kaip kurti, kaip daryti, į ką susifokusuoti. Tai pas mus šiandien ketvirtadienis, ne, aštuonios. Ok, nu, nepykite, tiesiog spontaniškai taip gavosi, kad paieškokite kur nors, tai ne tai, kad kur nors, bet tai palaukot, aš blokuosiu kažkokį tai visiem laikam. Taip, ok. Taip. Tai spontaniškai gavosi, kol gavo patvirtinimą, Andrius ne, kad taip darome, kol sugalvojo, kad šiandien, nu, įsijuntim labai vėlai, vat prieš 20 minučių, 15, tik visiems prenumeratoriam laišką, todėl atsiprašau, kad neperspėjo, bet šitas video bus Facebook'e. Čia kabės, gal aš jeigu jis bus toks geras, prasmingas, naudingas, įdėsiu ir į YouTube'ą. Tai viskas ok, todėl šiandien gal žmonių bus mažiau, nes sakau, neperspėjau. Gerai, manau, kad važiuojam. Jo, jau 6 minutės praėjo. Good. Taigi. Nu jo, kas vėliau ateis bus sunku, bet nesvarbu. Taigi, važiuojam iš kart. Nu, vis tiek noriu padaryti įvadą tokį, ne? Po to dėsiu nuorodą ir parodysiu jums, ką aš analizuoju, ką aš pamatysiu. Blogo, gero, teisingo, neteisingo, kas tai gali duoti rezultatą. Pirmiausia, visi turi suprasti labai svarbų dalyką. Be abejo, čia mąstymo, nežinau, problema, jeigu kas masto, pavyzdžiui, kad verslas yra tam, kad uždirbti pinigus. Ne. Ir šitų kelių, kaip eiti, mūsų protas visada duoda mums sprendimus visiems mūsų norams. Kitaip nėra, vis kitaip nesupranta. Kaip kompiuteris, ką įvedi, tą ir parašo. Tai jeigu mąstyti tokiu principu, kad verslas yra tam, kad uždirbam pinigų, tada įsivelsi visokias nesąmonės. Ką tai reiškia? Nu dar, pavyzdžiui,
Nu, dabar, pavyzdžiui, populiaru kaukės tos visos, nereikėjo Lietuvoje. Visi, kas netingi, čia pirko, esu bandė uždirbti, dabar jų nereikia, visi sako, pas mane toks likutis, ką man su juo daryti ir taip toliau. Tai yra spekuliavimas, tai yra mąstymas tik kaip uždirbti. Tikras verslas, o jūs norite tikro verslo, kuris jums tarnaus ilgai, dešimtmečius, kuris auks ir taip toliau. Jo? O tu kaip čia dabar nesuprantu, kaip įdomiai. A, va, matau. Ok, tai jos. Okay. Todėl reikia galvoti visada apie tai, kokią problemą jis pa žmonės įspręs. Be abejo, kažkas sakys, o tai aš taip ir noriu įspręsti, pavyzdžiui, kokias tos pačios, ne, kur grina spekuliacija. Nu, vat aš noriu žmonėm padėti. Tikėtina, kad ne. Visi dideli verslai ir tampa dideliais, tik tada, kada jie įsprendžia žmonių problemą. Tik tada. Nėra kitų variantų. Ir jeigu jūs norite sukurti kažką to, kas jums tarnaus, kas jums neš naudą, uždirb pinigus, neš, nu, bus naudinga, tik tai taip reikia mąstyti. Kokią problemą įspręs šitas verslas ar šita paslauga? Taip pat reikia suprasti, žmonės niekada nepirk paslaugos ar produktų, kurio jiems nereikia. Taip, jiems galima parduoti, reikia galima mokintis pardavimo meno ir visokių manipuliacijų, ne, kad parduot žmogų kažką. Ir todėl taip, visi mes turime daiktų, kurių mums nereikia. Nes mes pasidavėm, ar mums pardavė, čia nereikia kaltinti, ne. Bet iš esmės principas toksai, kad mes įsigyjome to, ko mums nereikia. Todėl visada gyvens ir gyvena verslai tie, kurie neša žmonėms naudą. Gerai, važiuojam, dabar aš įdėsiu nuorodą ir mes pažiūrėsime, kaip tas saitas atrodo. Iš tikrųjų, neanalizavau, vienintelį, ką pažiūrėjau, YouTube'o šiek tiek, nes, nu, kad neklausyt prie jūsų šiek tiek. Taigi, važiuojam. Aš tiesiog savo padariau tokį, kad vat, iki valandos, kad jūsų čia neuždelst, jo, ir todėl aš labai giliai nekapstysiu, nes daug kas atidaryt galit puslapį, kad suprastumėte, apie ką aš kalbu. Savininkai taip pat. Taigi, nu, pavadinimas, visada reikia pradėti nuo pavadinimo, nebūtinai, kad laivas, kaip jį pavadinsi, taip jis ir plauks, čia yra nesąmonė, bet yra du variantai, aš jums pasakysiu labai svarbų dalyką. Nu, sakau, čia gali užtrukti iki 10 valandų, bet ok. Du variantai yra pavadinimo, įmonės UABO arba puslapio. Pirmas, tai yra, kad atspindėtų jūsų teikiamą paslaugą ar produktą, atspindėtų. Pavyzdžiui, ten autoservizas.lt. Akivaizdu, kad jo, ir Google'as jį indeksuos, nes jeigu jūs ieškot autoservizas, autopaslaugos, ne, kaip pavyzdys, meta jau vien pagal pavadinimą. Ne? Nors traktažodžiai, aišku, svarbus dalykas, bet iš esmės. Bet jūs pataikot į didžiulę konkurenciją, nes tokių auto yra milijonas. Ir atitinkamai jums reikia likti jūs vienoj pusėje laimit, bet kitoje pusėje jūs konkuruojate su daugybė tokių panašių pavadinimų. Auto, buauto, šmauto ir taip toliau. Kitas kelias – sukurti tokį įsimintiną, sakykime, ne kažkokią tai paprastą, kažkokią tai unikalų, gerai, jeigu pasiseksiu galvoti kažką tokio vau, jo, bet tokį neįprastą žodį. Tai pradžiai liktai sunkiau tą, kur unikalus nepavadinimas, jį piarinti, kad jį žinotų, nes tai žmonės nesusies to pavadinimo, ne? Pavyzdžiui, ten kokia nors auto jūta, ne? Pavyzdžiui, ne? Arba ten kokia šitai pavadinimai, dėl man nelabai šitą servizą suvažinėjau. Ir, nu, man tai, aš įdėjau nuorodą, pažiūrėk, kieno servizas. Ir suprantat, ir tada, nu, ta konkurencija didelė, bet kaip unikalus, jos nėra, bet tavęs niekas nežino, kaip save išreklamuoti. Ir va čia dažnai verslininkui jis nesupranta, kad tai bus 2, 3, 5 metų kelias, kad padaryt tą pavadinimą, tą brandą žinomą. Ir tada jis jau pradės tarnauti tau, nesakys, koks nors ten bubu auto, o geras, nu šitas pavadinimas ir taip toliau, ne, toks kaip triggeris. Duodu pavyzdį, Uber, ką reiškia? Ja. Yra tokių Apple. Yra tokių. Ja. Jie galėjo pasivadinti koks nors ten
Phone for you ten jau, arba ten, jo, kaip iPhone.com, pavyzdžiui, ne? Pavyzdžiui. Bet tai pasirinko kažkokią tai, nes turėjo ilgą laiką strategiją, nesiruošė čia prasukt kažką gaut pinigėlių ir paskui velnio, galvoja, kad nori kur kažką didingo, nori kur kažką didelio. Gerai, gal aš čia lyginu servizą, jo, kuris galbūt nesiruošė tapti servizo tinklų kaip Kėmi, va, pavyzdžiui, Kėmi, nu niekaip nesusiję Kėmi su servizu, su automobiliais, ne, ar ta prekyba, bet mes žinome, kas yra Kėmi. Tai vat jie nuėjo to keliu. Todėl pavadinimas, o tą pavadinimą reikia taip mąstyti, nes aš žiūriu, dažnai būna jaunimas arba kas pradeda, jie pradeda galvoti, kaip pasivadinti, ir tai užtrunka būna labai ilgai. Toks vaizdas, kad tai viskai spręs. Reikia aiškiai žinoti pliusus ir minusus vienokio ar kitokio būdo. Todėl čia jūs sprendžiat, kaip pasivadinti. Bet faktas, kad geriau tada arba susijusiu su tema, arba unikalu. Taip, toliau, ok, pavadinimas, telefonas. Nu, Andriu, jo, reikia telefoną daryti, jeigu pas tave, nu, sunkiai labai tariamas tas A1 Vauto, ne, A Vauto kažkaip, jo, sudėtingai. Jau geriau tada A Vauto, jo, A Bauto, kaip nors, kad būtų paprasta. Turi būti mylėti žmogų, klientą ir ko paprasčiau. Kol tu dabar neįsisukęs labai stipriai, tu dar gali pakeisti tą domeną. Nežinau, ar pas tave yra SSL sertifikatas, pažiūrėk, paprašyk IT-šniukų ar dar ko nors, kad padarytų tau saugų puslapį, kad jį negalėtų įsilaužti. Šitą irgi pažiūrėk. Ten SSL sertifikatas, man atrodo, jo nėra. Todėl paštą irgi geriau padaryti taip. Pavyzdžiui, ne, nu pavyzdžiui, nežinau čia net kaip skaityti, A1 Alvauto ar kaip čia. Nu pavyzdžiui, Avauto, tada Avauto eta, pavyzdžiui, avauto.lt. Psichologiškai žmogus, o mes pas mus žmonės Lietuvoje. Nenaujausiu, jo, tiesiog tokių tendencijų, atsargus, prisibijantis, daug gyvenime patyrė visokių negandų, to to bijo, nepasitikė, jeigu kom galūnė, hotmail kažkoks, o gal aš čia pervesiu pinigus, mane apgaus, o gal aš nuvažiuosiu ir man ten, nežinau, pakeis mano geras detalės į blogas, jo, tai geriau vis tiek LT, kad susieti pavadinimą su įmonė, paštą irgi su įmonė, nu, jeigu individuali veikla, ne problema, pažiūrime pačioje individuali veikla, pavyzdžiui, pas tave nėra nurodyta, pagal ką tu vystai, vykdai, ne, tą veiklą, turi būti, jeigu individuali veikla, turi būti individualios veiklos pažymėjimų, numeris toks, toks, taip, tai paštas, ten, sąskaita, taip toliau, turi paprastai, nes gerai, tu grinaisimi, bet gal kažkas nori, vat, rezervuoti savo vietą, pervesti 20 eurų, tu turi suteikti tokias paslaugas, nu, tiek jos įspėjai pagauti. Tai paštas, ne, pavadinimas apšnekėjom, toliau, nemokama konsultacija, ok, spaudžiu. A, nu čia supratau, viskas gerai, čia iš telefono tikiuosi veikia, visada tikrinkit. Turi iš karto skaminti, nu, išmeta, ar norit paskaminti, ar skaminę, labai patogu. Ne visi, kiti, vat, nori, pavyzdžiui, nukopijuoti telefoną, persiūs kažkam. Labai gerai, kad yra ir tas, ir tas, nereikia bijoti. Nemokama, tai iš karto nereikia rinkti, ne, tau nereikia kopijuoti, tu paspaudyti labai gerai. Taip pat čia trūksta čato. Čatą gali sujungti su Facebook'u. Facebook'e iššoka čatas, nu jau čia gerai. Bet tu turi sujungti Facebook'ą su puslapiu, tada jiem dar daugiau patikimumo, nes Facebook'e tu gali atlikti darbų, laimingų patenkintų klientų atsiliepimus, skatinti juos, taikyti jiem ten 10% nuolaidą, jeigu jūs parašysite atsiliepimą Facebook'e. Dabar va čia pat, ko laukit, kada aš jūs ten mašiną atiduosiu. Parašykit, va prisijunkit, parašykit. Pagavom idėją. Ir, bet jeigu tai nebus susiję, tai čia bus atskiriai, turi būti susieta. Toliau, Facebook'as yra tas puslapis, bet tu turi paversti jį į ženkliuką, ot viršui. Viršui arba pačioj. Tark mes, dvitaškis, Facebook'as ženkliukas, YouTube'as, ne, pavyzdžiui, dar kas nors. Nu, jie tada paspaudžia ir nukreipia. Taip, ok. Nu, Facebook'as aš matau čia, bet tai, aišku, ne taip reikia daryti. Reikia daryti, sako, kad būtų ženkliukai. Ok, gerai. Darbo laikas. Nu, aišku, geriau vertikaliai padaryk, ne horizontaliai. Taip, nuotraukos kaip remontuojat, ok. Čia viskas tinka. Jo, nuo durų iki durų, super. Nuo durų iki durų, kas yra problema, žinai, ypač kai tu mažas, jaunas, pradedantis, ne. Nu, jeigu tavęs nepažįsta arba negali niekas tavęs rekomenduoti, nu niekas nepasitikės, kad kažkas atvažiuos, pasims automobilį ir išvažiuos kažkur. Tai gal pas merginas. Tai čia vat reikia pagalvoti, ne, kad tai pirmas dalykas, tai gali
paslaugą šią pasinaudoti. Taip, man tai jo, gerai. Jeigu pavadinimas dabar auto, po to pasikeisi. Tu išmesi visą savo įdirbį, nes Google'ui reikia indeksavimui laiko. Minimum mėnesio. Dabar suvaizduok, pas tave ten vis tiek kažkas paus, žiūrės, matysi, paskui tu išmesi ir padarysi unikalų. Galima, bet kam? Bet aišku, svarbiau daryti, negu dabar 3 mėnesius medituoti, koks tas pavadinimas. Faktas, kad reikia daryti. Taigi, grįžtam. Jo, aš stengsiuosi tada klausimus nežiūrėti. Taip, ok. Todėl grįžtam nuo durų iki durų, ne, nu, turi būti pasitikėjimas. Ne? Ir tada tu svarstai, taip, ar aš dabar esu toks, ar ne. Nes kiekvienas tavo pasiūlymas žmogų privers pamastyti. Ja? Pamastyti. Pasakysiu kaip. Nu, tarkim, vat, pavyzdžiui, netyčia, jo, tave nežinant, beieškant servizų savo rajone, regione ar kažkur, man atrodo, kažkokia maža miestelė kažkur, jo, čia. Prie Lazdienų, prie Vievio kažkur, ne, čia matau autostradą kažkur, čia tarp Vievio ir Lazdienų. Atitinkamai, nu, mažai kas važiuos, galbūt iš Klaipėdos pas tave, ne, bet pavyzdžiui, ieškant, žiūrėk, kaip įdomiai, kokią tu gali meškas paslaugą padaryti savo ir padėti kitiem verslam. Žiūrėkit, labai dėmė klausykit, aš jums duodu, kaip mąstyti reikia. Aš pastoviu susiduriu šitom problemom. Nu, kam tenka padėti. Teikiame nuo durų iki durų paslaugą, paimsime jūsų automobilį, sutvarkysime, pristatysime į sutartą vietą. Viskas ok. Bet kaip pasitikėti? Tokią paslaugą gali siūlyti tik esamiem klientam. Tikiuosi, tu renki jų bazę, tai yra elektroninius paštus ir telefonus ir karts nuo karto įvedęs jį bent Excel'į arba kalendoriui, maždaug siunti kokią nors SMS elektroninį paštą, gal laikas pakeisti apalus, o sezonas, padangos, gal reikia patikrinti važiuoklį, atvažiuokit, patikrinsim nemokamai, rasim problemų, nu tada susimokėsit, tam, kad mylėti savo klientus, nes jeigu vieną kartą pasirinko jūs, tai reiškia, reikia padėti jiem ir, jo, suprantat. Tai dabar žiūrėkit, koks dalykas, nu tarkim, aš netyčia suradau. Nu, nežinau, man sulūžo, nežinau, arba aš atsikraušiu gyventi į Vievį ir žiūriu servisas. Ar žiūriu nuo durų iki durų. Avauto. Nežinau tokio. Bet, o ką reiškia nuo durų iki durų? O, ir tada aš pradėsiu ieškoti kitus, kuriais daugiau pasitikėsiu. Pavyzdžiui, Kėmė. Nežinau, ar teikia, bet pavyzdžiui, nu, Kėmė daugiau pasitikė, ne? Žmonės, nu, didesnis servisas, tinklas, taip toliau, kaip pavyzdžiui. O, tai padarai, nu, savo, kam? Kam, jeigu tu gali vidui kažkur naudoti arba siūlyti šitą paslaugą esamiam klientam, tie, kurie pas tave buvo, jie buvo pas tave, susipažino, matė ir jie sakys, okei, okay, aš ten buvau servizė, man sutvarkė, aš buvau patenkintas ir tada aš galiu o dabar ganosi tu reklamuoji kitus, kurie kol kas, kol tu mažas nežinomas, daugiau patikimi. Kokia prasmė? Aš nesakau, kad verslai karas, bet nu... Suprantat? Idėja gera, aš suprantu, tu žiūri, gaudaisi, kad servizui daro, tai šaunu, viskas fainai. Bet ne visada viskas sukraut, kad tu čia viską gali, yra gerai. Jo, atrodo, kad jeigu aš įdėsiu, nu jeigu nenorės, nenorės, blogiau nebus, mes taip galvojam kartais. Bet aš jūsų parodžiu dabar akursą, kad jūs galite atbaidyti klientus ir kažkas nuvažiuos pas kitus, gal liks patenkintas ir pas jūs niekada nebevažiuos, nes jau turės tą nu, servizą, kuris jam patiko. Todėl taupykit kartais ir laiką, ir darbą. Ir... Ok, toliau važiuojam. Rita. Atsakysiu Ritai. Va. Sako, prisijungusiu vis mažėja, lektoriui nekyla klausimas, kad kalbant visiškai tušiai. Nu, aš neypatingas lektorius. Aš esu, žinot, lektorius, ne visada verslų žmogus. Ir atsakykit savo klausimą rytą, jo, kas yra įdomus jam bus? Jums, kas jums įdomus laivas? Kas jums įdomu būtų? Kas? Žmonės labai keisti. Taigi, ok, važiuom toliau. Tikiuosi, jūs irgi taip pat žiūrit mano puslapį, kur aš įdėjau. Jeigu jums įdomu, nu aš perspėgi, bus tik apie verslą. Taip. Čia ok, ką mes darom, viskas gerai, žemėlapis, nu, kad suprasti, ok.
Aš dabar nesakysiu ten apie spalvas ir taip toliau, viskas čia gerai. Taip, ok. Nu, meniu, gal dizainą reikėtų pakeisti šiek tiek, bet čia irgi neįsmė. Einam į prieisminių dalykų, kurie gali padėti čia dabar, va dabar pakeisi, tai jau bus geriau. Daugiau patikimumo jo, bus puslapio atrodys. Tiesa, labai variklis puslapio silpnas, labai ilgai kraunas. Labai ilgai kraunas. Aš dabar paspaudžiau meniu ir labai ilgai kraunas. Taip, labai ilgai. Va dabar laukiu, kada susikraus. Tai irgi blogai, nes kiti galvos, kad jis nebeveikia. O tam, reiškia, pas tave arba puslapyje yra daug įskiepų, jo, visokių tokių dalykų, kurie tu jas nenaudoji galbūt, arba ten, nu, bandėjai, kada galbūt kūrėjai, darėjai ir va, dabar tik užsikrovė, suvaizduokit kiek laiko. Tai kitas žmogus sakys, turbūt neveikia. Todėl tu darai viską ištrinti, išvalyti, kad tai būtų ko greitesnis. Čiuk, viskas. Kad iškart. Taip, apie mus. Aš žiūriu dabar pradžia. Kam pradžia, jeigu pradžia pas tave turbūt yra ant auto. Nereikia pradžia ir dar pradžia. Ok, apie mus. Užsirašyk, Andriu. Apie mus visada būna taip. Apie mus, kas mes. Teikiamos paslaugos. Konkrečiai, ne? Ten buvo kaip ir pirmam puslapį, ką jūs darot, ne? Bet jeigu apie mus, ne? Ką mes darom ir kokia mūsų misija. Nu, čia toks nėra svarbiausias, bet jeigu turi laiko ir nori padaryti, nu, kaip priklauso, yra vis tiek misija. O misija kokia? Tai vat būtent kokią problemą tu žmogui sprendi. Reikia visada medituoti savo versle, savo sferoje, kur jūs dirbat, uždirbat pinigus, medituoti visą laiką taip. O kokią aš problemą žmogui galiu padėti spręsti? Kaip pagerinti jo gyvenimą? Pavyzdžiui, ko žmogus nori į servizą? Jis nori naujų detalių, aš čia kažkur mačiau? Ne. Jis nori, kad surimatuotų mašiną? Ne. Jis nori, kad tu ten kažkaip kažką ten fainai gerai ir ten, kur tu dirbi, ar tavo patirtys, ar tu koks malačius ir fainas? Jam nesvarbu. Ko nori žmogus? Nu, pažiūrim, kas su manim išlieka tam neįdomiam laive. Pasakykite, kaip manote, ką gali norėti? Va tas klientas pas Andrių į servizą, kad nuvažiuotų. Ko jis iš tikrųjų nori? Ko jis nori? Parašykite. Na, jeigu čia paskui aš YouTube'ą, jeigu kelsiu, tai, nu, tai YouTube'ą rašykite. Padarysiu gal irgi taip pat. Ok. Jo, ačiū, kad kam įdomu, tas lieka su manim ir klauso. Logiška. Ar jūs žiūrite, na, aš taip, kol laukiu jūsų atsakymą, ar jūs žiūrite neįdomų filmą ir kritikuojate? Ar jūs sakote, išjungiate ir žiūrite, kas įdomu? Tai, patikimumo, ką meja valdai? Kas reiškia patikimumas? Nepataikai, bet ne, kokybės ne, aptarnavimo malonaus ne, geros kainos, jau biškerčiau, kokybiškai sutvarkytas auto, ne, gerai. Va čia yra podelis. Koks podelio tikslas? Koks podelio tikslas? Koks podelio tikslas? Būt gražių, patogių. Nu, nenoriu kankinti jūsų tiesiog. Čia mano mąstymas. Gal jūs visi teisūs, aš ne. O Rolanda, labai gerai, jas, gerai. Podelio, kokia misija, tikslas, koks? Sulaikyti skystį, nes kitaip man reikėtų gerti taip. Suprantat? Podelis tam, kad sulaikyti skystį, čia pas mes sultis, apelsinų, labai skainas. Va, išlaikyti turi jame absoliučiai gerai. Reiškia, ne pinigai, ne kažkur, būtent visi žmonės, nu, žmonės, kas nori važiuojančio automobilio. Važiuojančio. Suprantat? Ir čia pataiko, žmonės kartais į pinklę, sako, pas mane super detalės, pas mane dar, bet man kaip klientui, kuris tik vairuoja automobilį, ir man iš vis nusispjauti, ko aš galiu norėti, kad jis važiuotų ir negestų. Nu, važiuotų, čia negestų, ten, jo, ten visokie dalykai, jo, ten mažai rytų, ten, nu, sąnaudos būtų mažos, bet iš esmės
aš noriu važiuojančio automobilio. Jeigu eina kažkas operuoti, ką nors nedaug dieve, ne, jisgi nenori operacijos, jis nori būti sveikas. Ir čia didžiulė klaida, čia mąstymas, irgi netaip lengva pakeisti. Atrodo, aš jums pasakiau kaip ir nieko naujo, o, nu, tai savaime aišku, bet tik vienas žmogus parašė arti, kaip ten parašė. Va, važiuojančios mašinos, techniškai tvarkingos, čia kitas niansas, ja? Jeigu jis važiuoja. Kiek iš jūsų visi turi automobilį? Ar tikrai techniškai tvarkingi? Jūs net nežinot. Gal jau ten kažką nors kiek keisti. Jūs norite važiuojančios. Viskas kita jau preliudija. Žinot, techniškai tvarkingos, gražios, švarios, kokybės. Važiuojančios. Ir čia yra į dešimtuką. Į dešimtuką. Ir kai va taip į dešimtuką pataikot savo verslę, savo idėją, paslaugų sferoje ir ką jūs darot, į dešimtuką jums lengva bus parduoti. Nes viską kitą jūs jau sudėsite. Važiuojančios mašinos nori. Ir jūs visą galvojate, aš dabar nenoriu medituoti, nes šiandien užtrunka ir laiko, ir energijos, pavyzdžiui, kokį šūkį padaryti Andriui, ne, kad tai būtų. Kokia strategija, reikia pažiūrėti, kokia aplinka jo ten, aš ne, nu, reikia analizuoti rinką, aš kiek galėsiu papasakosiu, aš vat, net puslapį vieną dar nepraėjau, kiek visokių kyla, ne, idėjų ir noriu jums kitiems irgi atsakyti, nes Andrius šitas uždavinys man motyvas padėti ir kažkiek jum papasakosiu. Taigi, kas ten geriausia, gal kanos reikia padaryti. Tu ten buvo kažkas atsakęs, kad važiuotų, Rolanda, nori ką nors dovanu, aš padavanosiu už gerą atsakymą, ką nors, kad važiuotų. Moteris atsakė, teisingai, iš tikrųjų. Nes visokie tokie, kad kokie ratai, kad gerai trauktų ten, ne, čia jau tokie vyriški bairiai visokie, nu, kas mėgsta mašinas, bet iš esmės, važiuotų. Ir tada užduot savo klausimą, Andriu, neįsigask, čia nereikia dabar viską tau keisti, čiagi mąstymas. Tai ką aš ten siūlau? Atvykit pas mane, pavyzdžiui, į servizą ir jūsų mašina metus važiuos be gedimų. Kaip idėja? Norėtumėt į tokį servizą? Susidavot? Tiesiog. O. Nu. Tai va čia ir yra vat, suvokimas gilus, kokią problemą aš galiu įspręsti žmogaus. Tada verslas klesties. Va čia šitas toks trigeris, ne, čia kaip pasakyti, va šitas labai sunku, čia reikia medituoti. Aš, aišku, dažniausiai greit suprantu, ne, aš labai daug ką dariau. Taip. Tak, sakė. Okay. Ok, gerai, klausimų kol nėra, važiuojam toliau. Super. Taip. Nu, manau, kad čia jau taip daviau visokių idėjų, ką permastyti. Taip, apie mus pasakiau. Sakau, nu čia, žinot, be galo galima kalbėti, nes verslas tai yra gyvenimas. Nu, šis gyvenimas yra viskas, bet santykiai yra visam gyvenimu skirtai. Neįmanoma, ne, santykiuose taip, va, susidariam, susitokiam ir vis. Aleluja. Taip, ir kontaktai. Sakau, Andriau, būtinai padaryk, pagal ką dirbi. Būtinai tą padaryk, nes nu, nerimtai atrodo. Ne? Nerimtai atrodo paštas, kad būtų kaip įmonės pagal pavadinimą. Ne? Ar jeigu didelį veiklą, ar ten verslo liūdimas, ar dar kažkaip, būtinai turi nurodyti, pagal ką, sąskaitos numeris, apačioj turi būti, gali būti sąskaitos numeris. Viskas ok. Nu, viskas kaip ir... Nu, sūna, čia reikia sėsti ir kiekvieną va, tą medituoti, čia sako, čia daugybė valandų, bet galim padaryti taip, kad žmogus atėjęs užsinorės. Bet aš daviau tokius principus įdomius. Skirmantiškas, ne čia kažkokios? Skirmantiškas, ha, geras. Kiek visokių mestų mestukų, ne, pas mus. Nu, dėžės remontuojat, ne, DSG. Kietai. Ok, dabar draugai, dėsiu jums kitą nuorodą Facebook'o, pažiūrėsim Facebook'o. Kur čia pas mane jūs? Nu va, kad visus metus mašina būtų tvarkinga, taip. Taip, o, klausimų šiek tiek. Nu, matau, čia pas mane vėluoja šiek tiek, ne, aš
užduodu klausimą, minutė praeina, jūs turėtų pradėti matyti tą, ką aš pasakiau. Dėl to šiek tiek būna vėloja, tai gyvenkim draugiškai, bandysiu viską suspėti. Algirdo klausia, o tokių paslaugų kainas kaip apskaičiuoti? Apskaičiuoti, nu, tai yra rinka, yra konkurentai, apsilankai pas konkurentus, pasiimi sąrašą, pasidarai ir taip gali daryti. Gali daryti taip, kad pats paskaičiuot savo savikainą, jo, savikainą. Ir nežinau, kiek Algirdai, turbūt čia Algirdas, ne, ant kiek tu versliaisi ir kaip tu moki skaičiuoti, išlaidas, pajamas, ne, žiūrėkite. Gerai, duosiu tokį irgi paprastą dalyką, nesudėtingą, bet jisai bazinis, nes kaip matau klausimus užduotat, jo, tai palaukit. Taip, ok, sekundėlė. A, dabar radau kaip. Gerai būtų. Ok. Žiūrėkite. Kaip, duosiu bazinį dalyką, kaip skaičiuoti. Žmonės dažnai nemoka, nes nu, pas mūsų verslo niekas nemokino, tai visi iki verslo koledžai, tai ten jokas. Paprasti dalykai. Jeigu, pavyzdžiui, Andriui kainuoja, pavyzdžiui, nesvarbu, kad tas, čia jos asmeni, nu, už savus pinigus pastatytas servisas. Bet kad jis pastatytas, tai nereiškia, kad jis nieko jam nekainuoja. Jeigu pasidirba bent vienas žmogus, jis moka elektrą šildymą, jis moka žemės mokestį, reikia paskaičiuoti nusidėvėjimą ir remontus to pastato, kad ten kažkoks stogas įtrūko, ten bėga vamzdis ir toliau, galbūt 5 metam, nes jeigu jis naujas, nu, tai 5 metus. Nieko nevyks, bet po to jis sulūš, kainuos gal 10 tūkstančių eurų, nu, pavyzdžiui, remontas, reikės padalinti visų metų, tai yra amortizacija vadinama. Ir mes gaunam, pavyzdžiui, ten 1000 eurų atlyginimas plus mokesčiai. Viršui aš įmesiu, apie ką aš kalbu. Dar kartą draugai, matau kažkas. Nu, sakau, čia taip jūs turit per komentarus. Nu, va, aš nuorodas tokias įmetu. Tu žiūrėsim Facebooką. Šitą nuorodą, tai tu žiūrėsim Facebooką. Va šitą tai žiūrėsim. Reiškia, 1000 eurų gauna, pavyzdžiui, meistras, kuris, nu, įsivaizduokime, kad Andrius yra, nu, verslininkas, kuris pats nedirba, ne, o samdo kitus žmonės, nu, užsiima pardavimais, marketingu, viską, nu, verslininkas viskam užsiima, bet ir gaunasi taip, kad jis save neskaičiuoja į sąnaudas, ne, neskaičiuoja, nes jam kas lygs, taks lygs. Verslininkas toks dalykas didvyris, jis, jam reikia, juos reikia mylėti ir gerbti, ypač kur dirba ant savęs. Kaip čia man dabar kažkas čia pasidarė, plum, kažkaip, ok, nesvarbu, taip, 1000 eurų atlyginimas, plus mokesčiai, buhalteris, elektras šildymas, į visus metus išskaldyti maždaug kad vidurkis, nes, sakys, vasarą kai fainai, išdirbam 500 eurų, bet žiemą reikia mokėti 800 už šildymą ir tu nuostolius, tai aš bankrutuoju, ateina vasara, o vėl atsigrėpsiu, taip sukasi rate, vis pinigų kaip nėra, taip nėra. Reiškia, atlyginimas, buhalteris, tai yra samata. Nu, pavyzdžiui, išlaidos 3000 eurų. 3000 eurų. Ir sakoma, dabar uždavė klausimą, ne? Uždavė klausimą, kaip skaičiuoti, ne, paslaugas? Yra skaičiavimas paslaugų iš, nu, nuo išlaidų pusės, nuo išlaidos, nuo išlaidų, ne? Ir tu turi 3000 eurų išlaidų į mėnesį. Tu žiūri maždaug, ne, pavyzdžiui, ten atvažiuoja, nežinau, 3 kartus ratus balansuoti, ten montuoti, suvedimą padaryti, pakeisti alyvą, nu, variklio ar ten dar kokio nors. Ir maždaug tu paskaičiuoji, kad aha, pas tave buvo per mėnesį 30 mašinų, kurie maždaug sumokėjo ten po 50 eurų. Kas sudarys 1500? Nu, neskaičiuosiu, kad gal tepalas kainuoja detalį kainavo, bet tarkim tau lieka. Reiškia, tau reikia 2 gubai daugiau automobilių. 2 gubai daugiau automobilių, kad tik atsipirktų. Suprantat, vidutinis čekis yra, tai reiškia padalinti, ne, nes vienas išleidė 300, kitas 30. Ir dabar čia yra 2 keliai. Pirmas, kaip uždavė Algirdas, jo kelt kainas, tai yra kelt vidutinį čekį, nebūtinai branginti, siūlint dar, nusipirk vapelį, nusipirk antifrizo, pakeis šimtą, nupirk padangas, tai yra kelt iki, pavyzdžiui, ten 150 eurų. Bet bus tiek pat 30 mašinų. Bet jau bus 4,5 tūkstančio, 3 tūkstančiai išlaidos, 1,5 tūkstančio liks jau
Andrių, pavyzdžiui, kas Lietuvoje pusantro tūkstančio, nu, gali gyventi. Jo, suprantat, ne? O galima nekelt, jo, nedirbti su didinti, jo, vidutinį čekį, o didinti srautą žmonių, daugiau reklamos, plakatai, susiras partnerių, duoti už kokią nors rekomendaciją, nežinau, ten, blanką ar dar kažko, nežinau, jo, susitart su įvairiais tokiais skrajutės ten, jo, reklama Facebook'e, reklama Google ir taip toliau. Ir tada, pavyzdžiui, atvažiuo 60 mašinų, ne, sumokės ten po 50, va, 3 tūkstančiai atsipirko, kaip pavyzdys. Aišku, visiems iškart ateina į galvą, o, taigi galima dirbti ir sukelt vidutinį čekį ir didins srautą. Taip, nes keliant vidutinį čekį nėra lubų, o srauto didinti yra. Nes tu negali aptarnauti 50 mašinų per dieną. Nu, nedirbsi ten dviem pamainom, ne? Reiškia, yra lubos. Yra lubos. Nespėsi ir taip toliau, ne? Reiškia, čekiai, nu, nėra lubų. Ne, mes ir dažysim, mes ir tą, ir tą, ir ką tik nori. Nes, pavyzdžiui, aš kiek turės automobilių, man jie, nu, vis mažiau, aišku, sensų patinka vis mažiau. Jo, nu, vat, išgert kavą pasiūlyti, ne, ir taip toliau, taip toliau. Todėl, jo, pavyzdžiui, tokiam kaip man, visada man nepatikdavo, kada, jeigu, tarkim, tu, vat, aš kažkada mašiną užsiminėjau, vat, kaip iš Amerikos, čia prieš 20 metų ar kiek, gal daugiau, pradėjo varyti automobilius tos, ir man išnysdavo, kad aš atsivarau tą automobilį, vienas iš muitina, kitas atgabena į Kauną iš Klaipėdos, ne, trečias ten paskui Kaune kur nors užregistruoja, ne, jeigu jis įdaužytas, ne, tai tu taką, vienas išrenka, antras išlygina, jo ištiesina automobilį, trečias tada ten, nežinau, surenka, tada ketvirtas špaklioja, penktas dažo. Ir tada prasideda, blogai nudažyta, nes blogai parašė, parašė blogai, nes blogai išlygino, čia blogai surinko, čia vėl, po to šeštas poliruoja, septintas pardavinėja ir, suprantat, o būtų fainai, jei tu atvažiavai, nu, pačiu pasmeistė ir sakys, mes viską padarysim, išrinksim, išlyginsim, paruošim, nudažysim, surinksim, užregistruosim. Reiškia, čekis didžiulis, nes daug paslaugų. Suprantat. Todėl vat, vat, toks mąstymas turi būti. Toks mąstymas, vat, jūs turi suprast, kad yra visada sprendimų, ką daryti. Nėra. Aš nesu sutikęs, nu, gyvenime sutikęs, nežinau, verslų sutikęs, blogai sakau, matęs arba bandęs, kur nėra sprendimų. Taip galbūt, aš, pavyzdžiui, nenorėčiau nepyk Andriu, jo, pavyzdžiui, tokio serviso, kaip pastavė, nu, man nėra labai įdomu, aš jau praėjęs į tos dalykus, ne, senai, kai buvau jaunas, tu pradedi savo verslo kelią, viskas pas tai bus gerai, tu mokinėsi, lavini save, viskas ok, super, tai yra kelias, jis pasirinktas, eik jo ir viskas bus gerai. Bus pamokų, bus problemų, bet tu jas spręsi, nes sprendimų visai yra, tu ne pirmas ir ne milijoninis ir ten, jo, verslininkas pasaulyje, viskas šiokiai. Okay. Bet, pavyzdžiui, jo, gali būti apribojimas, kad vat, per mažas, pavyzdžiui, verslas, ne, ten kažkokia miestelė, ne, gali būti toks dalykas, nes, nu, negali išdirbti tą miestelį, pavyzdžiui, ten, jo, padaryti apyvartą milijonas į metus, pavyzdžiui, ne, nu, neįmanoma, kiemi gali padaryti, ten Kaune savanorės, ar čia Vilniukų, kur ne, džiulis, ne, ten visko yra, irgi taip pat praktiškai visko, aš manau, kad turbūt jie gal dabar ir dažo ir viską, tai tu gali bet ką, bet kokį automobilį nuvežti, į to visų tvarkyti, bet kokį. Užsakys detalės, iš kur nori atvežti, tu irgi tai aišku darai ir gali viską, ja, manau, bet principas koks, tai yra, kad pakelti, padidinti vidutinį čekį, tai kaip žmogus palieka šio įmonį, reiškia pasiimti savo daugiau pinigų, bet suteikiant daugiau paslaugų. Nu, Arminas šitaip netasijauti, žiūri rinkos kainą ir viskas, taip užtikrintai. Jie naują sesiją nuleis biškį dėl klientų, kad pritraukti, o kad tavo didelės išlaidos bus niekam neįdomu. Ne, nu, tai niekam niekada neįdomu, klientui niekada neįdomu, kiek tau kainuoja, kas tu gali ir nuostolius pradavinėti. Čia ne apie tai. Jeigu būtų tai paprasta, tai visada laimėtų pigiausias daiktas. Aurimo atsakinėjo, bet kažkodėl tai iPhone'ai, Apple, Ferrari'ai, Deimantai, Louis Vuitton'as, Prada, Gucci, miliardinės, trilijoninės kompanijos. Tai jeigu pigiausia būtų, tai visi nešiotų kiniečiškus, nežinau, triusikus. Tai reiškia, netiesa. Tiesiog faktas, kad netiesa. Tai reiškia, to keliu nelaimėsi. Taip, be abejo, jeigu tu pigiausias ir toks pat geras, kokybiškas, esi Vilniaus centre, pas tave ten
stiklinis pastatas, kava, arbata ir gražios merginos. Ir pas tave kaina pigiau negu pas Andrių. Vėvio ten rajone, ne, ar Elektrėnų ar kažkur. Tai aišku, tu laimėsi, bet tai yra neįmanoma. Tai utopija. O į nuostolius kiek varyt, kad pritrauk klientų? Nu gerai, padarai kainą pigiau negu pas kitus. Aiškas, tu eini į nuostolius, nes nu, žmonės nu, nieko nebūna. Kiek tu eisi? Gali garantuoti? Vat ką aš sakau, jeigu jūs padarysite, pas jūs padidės pelnas. A vat dėl kad patarim Armino, vat aš abejoju. Galėtų ateiti apsiginti, bet aš nu nesiginčiu. Arminai, ramiai. Paklausyk, išgirsi kažką naujo, suvoksi. Čia esi jau gerų vietoj. Paklausyk kitą rakursą. Blogiau nebus. Algirdas rašo, medalis man, šokoladinis. Gerai, draugai, važiuojam dar kartą įdėsiu jums nuorodą Facebook'o, klausimų mato nėra. Dar kartą įdėsiu ir tada analizuojam Facebook, ok? Aš tiesiog prašau jūsų visų draugiškai, ne? Nu, čia draugiškai negali būti. Aš mokinu mąstyti. Visokių trigerių, bairių, kaip čia Facebook'e padaryti, prikelti ten visokių landing page'ų. Tai yra, nu, yra tokių mokymų, ten nemokamų YouTube gali surasti, ne? Ir ten išmokti kažką daryti. Čia baziniai dalykai, baziniai, kaip reikia mąstyti, kad rasti sprendimus visose gyvenimiškose versle situacijose. Kaip mąstyti. Ok, važiuojam. Tiesiog atsidarykit Facebook'ą, palaikinkit, prašau, vis tiek šaunuolis Andrius. Palaikinkit. Reikia, nereikia, paspauskit. Taip, ok, važiuojam. Taip, gerai. Nu, čia, pavyzdžiui, labai vat, nebloga technika, ne? Aišku, nu, geriau paprašyti kokios nors mergaitės, kad galbūt padarytų gražiausią nuotrauką tokią, ne? Aš matau, kad čia Photoshop'as. Žmonės irgi matys. Tai yra geriau, nu, geriau arba tiesiog nufotografuoti šiaip kažkokios tai automobilius, ne? Ir čia labai įdomiai, ką padarėjai. Labai įdomiai. Yra žmonių, kurie iš tikrųjų, pavyzdžiui, tu esi ten vat, Elektrėnų, kažkur rajone veivė, ne? Ir jeigu tu nufotografuosi tik visokius prabangius Mercedesus, Maybachus ir Bentleys, nu žmogui iš karto asociacija tokia, nu tai ką, pas mane kaip paprasta mašina, va gal kaip tas Golfas, pirmas kabrioletas, klasika, ne, arba ten kokia nors Audinė paprasta už keletą tūkstančių eurų, tai ką aš ten važiuosiu? Klaida. Tuo pačiu, jeigu labai nusipygins ir ten bus tepalotas grindys, ne, kusios girtas meistras sėdės, tipo, arčiau liaudės, ne? Irgi taip pat gali suklysikis, nu, kas šiandien man subražysta mašina, kiek man būdavo visokių dalykų, kur ten palieki mašiną, jie subraižo, ateini, ten kažkur ginčiasi, ne, tai taip buvo, mes nepadarėm, nu, žinot, visokių dalykų, ne? Todėl gerai, kad yra kameras, filmuojama, nu, tokių daug, daug visokių niuansų reikia padaryti, kad žmogus jautųsi, jo, saugus, saugus. Ir todėl pas tave šitą nuotrauką išskirius tą visą, nu, netikrą pastatą, ne, čia tokį. Tai, nu, man atrodo netikras, jo, čia, nu, jo, manau, kad ne. Tai, nežinau, gal čia tokia, ne, nu, bet ne, ne, nemanau, nežinau. Tai gerai, kad yra įvairių automobilių, kad maždaug atspindėtų iš tikrųjų su kuo to dirbi. Nu, Ferrari prifotkint, nu, kur nei jų ten yra, nei ten atvažiuos, ne, reiškis, adekvačiai, ne, ne trantai, ne kažkas, bet, vat, padaryti taip, kad būtų, o, ir ta, ir ta. Keletą variantų, jau ten 5 mašinos, 6, ne? Jeigu jau didi nuotraukas, tada gali, aišku, įdėti, nu, jeigu viduj gražu ir švaru, tai irgi gali įdėti viduj, kad keltuvas yra, dobė yra, nes, nu, rajone gyvenantis vyrai labai savarankiškai, ten pusė patys remontuoja, ne? Nu, nežinau, kaip dabar, bet visada tai būdavo. Atitinkamai, jie gaudosi ir jie norėtų žinoti, kas ten yra, nes šiaip taip angaras, nu, mašinos, jo, okay, servizas kažkoks, eit skaityti dabar aprašymą arba eiti puslapį, tai yra, nu, tokie papildomi veiksmai. O dabar žmonės neturi laiko, jie skuba, lekia, nori, op, ir iškart pamačiau, iškart supratau. Dabar iškart nepasakysiu tau, kaip aš čia matau kokį vaizdą ir ką čia reikėtų pavaizduoti. Dabar aš pažiūrėsiu geriau, kas yra gerai, kas labai bus kažkas blogai tokio, ne? Mhm, čia paspaudė, aprašymas yra. Gerai, kad iššoka čatas. Nu, botas, kur hop. Tu paklausi, galiu kum nors padėti, ne, vat pas tave iššoka iškart čatas, labai gerai, galiu padėti ir taip toliau, bet dabar supranti, ką reikia padėti. Leiskite pasirūpinti, kad jūsų automobilis ten važiuotų, pavyzdžiui. Ja? Ja. Turite kažkokių problemų, galim padėti. Visada skatink, ką tu darai, ką tu padarysi, nes žmogus neužeis, netyčia, nepamatys, nu iš esmės, ne, jeigu jis neturi problemos, jis tik kada ieškos. Taip, ok.
Važiuojam toliau, žiūrim, savo nuotrauką pasakiau, chatas good, specializuojamės, aha, kiek prenumeravo, draugai, nu, prenumeruokit. A, nu, jau matau, 4 prenumeravo, gerai, va, Andriau, prašau. Taip, Google'as, telefonas, atsako, aha, puslapis yra, taip, ok, kainų diapazonas, rekomenduoju parašyti, nes matai, kaip yra svarbu, matai, kaip yra, va, tikri gyvi, nuoširdus žmonės, mano prenumeratai, jie sako, kainos, va, gerai, kokybė, santykis. Parašyk tai, nesikūklink. Man labai keisti, kad žmonės nerašo kainos. Kaina sutartinė. Ką tu ten slėpi? Nu, rašyk. Nu, tai parašyk nuo 10 eurų. Ko ne? Nu, bet bus, o, nuo 10. Jo, arba nuo 10 iki 100, pavyzdžiui, ten. Arba vidutinė mūsų atliekamų darbų. Nu, kaina, pavyzdžiui, ten pagal paskaičiavimus, ne, 74 eurų. Nu, žmogui kažkas bus aišku. Ne, kaip pavyzdys, pasisteng. Nebūtinai tai pavyks, nebūtinai tu žinai. Bet būtų gerai, kad tai būtų. Darbo laikas, čia viskas ok, telefonas. Mhm, parašyti per čatą gali, paštą nereikia. Ok. Nu, parekomenduojam, ne? Gerai. Kaip čia ta rekomendacija? Mhm. Taip, ok. Taip. Aš žiūriu, skrolinu Facebook'o. Jo, čia. Grupė turbūt arba. Taip, nu čia vat irgi tą paslaugavot, o čia jau gerai yra, kad 0,19 eurų už vieną kilometrą, dezinfekuojam, viskas gerai. Ne, čia viskas gražu, saviem, nes Facebook'o grupė, jinai biškį sukuria tokio pasitikėjimo, ne, nes jie pirmas dalykas gali pasidalinti ir pamatys tavo draugai Facebook'o, jų ten yra šimtai ir tūkstančiai pas visus, nu dažniausiai. Ja. Toliau, yra kažkokie, sakau, kaip aš patariu jo, kad dėk kažkokius atsiliepimus, priversk, jis sakė, galėsiu padaryti papildomai 10% nuolaidą, jeigu jūs įdėsite į mūsų prinumeruosite ir įdėsite atsiliepimą, ar patiko darbai, ar dar galite nufotkinti ten mašiną, arba servis, ar kažką, De, nu, 5%, nežinau, kavos, nu, negi žmogus sumų. Taip, ok. Va, čia yra, pavyzdžiui, postas, aptarnavimo darbai, kaina nuo 10 eurų. Puiku, o matai, reiškia, teisingai mes abu mastom. Gal abu klystam, ne, gal reikėtų nerašyti, bet aš manau, kad reikia. Ir yra postas, labai gerai postas, tai reiškia, buvo įdėta, super. Va, super, 26 kovo. Mhm, liuks, labai gerai. A. Nu, tai reiškia, servisas toks ir yra, tiesiog ten buvo ta juostelė man tokia netrodė ir turbūt tie logo, kur priklijuoti. Jo, ir tu žiūrėk padaręs, pavyzdžiui, a, nu gerai, nors Škoda yra, jo taip, žinai, Porsche, BMW, ne, pavyzdžiui, tai įdėko nors gal, jeigu kitas mašinas, bet tu iš tikrųjų, tai, a, 5 tik, tai specializuojasi, a, nu tada gerai, ok, good, good, taip, ok. Mhm. Ne, šiaip Facebook'as kaip pats suksai viskas ok. Nu, šiaip iš tikrųjų viskas ok. Tik kai nepamiršti ir turėti discipliną drausmę. Visgi, jeigu jį turi, reikia įvesti. Dėk, nu, netingėk ten, pavyzdžiui, keletą postų į savaitę, ne, kad visgi jis būtų. Aišku, tai yra toks biškiai nudnas darbas, ne, nes turi kažką vis naujo išgalvoti, ne, o čia buvo tai, o čia buvo nuotykis ar dar kažką. Nu, iš esmės. Aišku, gali dėti, niekas netrukdo, iš, nu, kad tai socialiniai tiklai ar dar kažkas dėti kažką tokio susijęsiu su automobilis. Tai ir Delfi ar 15 minučių, L rytas, kažką rašo ten, jo, pavyzdžiui, ten, nu, susijęsiu su tavo tėma, žinai, ten išrado technologiją. Gali, tada tu gali biškį rinkti tų žmonių, nu, grupį. Ko daugiau jų, jie pasidalins, bus įdomus postas, kažkas pamatys, o, čia kažkoks servisas ir taip toliau. Bet, jeigu tu būtum Vilniuje, Kaune, kur didelis miestas, tai viskas ok, supranti. O pas tave šiek tiek, nu, tas regionas svarbus. Tai čia, aišku, per Facebook'ą geriausia, tu nueik ir nustatyk savo regioną, ten plus minus, nežinau, 50 km, kaip pavyzdys, ne, ir tada, vat, kad jie matytų, jeigu tu darai tokias reklamas per Facebook'ą. Taigi, ok. Taip, ok. Mhm. Taip, man tas rašo, man asmeniškai nepatinka. Kad autoservisus po remonto salonas palieka purvinas, įsėdus jaučiasi kvapas, tepalų, taip toliau. Jo, čia ta problema yra. Jo, būtų, nu jo, jo, koks ta,
kad būtų gerai jo, kad kvapelis būtų ir taip toliau. Nu, čia aišku sudėtinga, čia aišku prižiūrėti, mes netai komandai jau tau, nes nu, nežinome, sorry. Jo, vairą nuvalyti, jo, nu, normalų servisą uždeda celofaną ant sėdynės, uždeda celofaną ant vairo, nes tu meistrui vis tiek neįsakysi, nes jis kiekvieną kartą, jeigu plaus rankas, po kiekvieno judesio, tai jos nusiplaustas rankas turbūt iki kaulo. Todėl paprašiau uždėti celofaną, taip jis kainuoja, bet jeigu užsakyti daugiau, tai jau vis tiek kažkoks tam tikras lygis, ant kilimėlio kažkokio, tai ne, uždėti celofaną ar ten, nu, kažką, kad iš tikrųjų. Nes žmonės dabar gyvena gerai, mašinos nėra tokie labai jau seni trantai, ne, kur jau labai vis mažiau, jau automobilį geresni, ne, plaunam, žiūrėkit, mažai kas rankom plauna, dažniausiai vis tiek į plovyklą, dažniausiai į servizą, ne pats, jau nevažiuoju pastėti ir nespakeisti tepalaus. Tinkamai reikia nu, derintis ir servizą. Bet čia iš tikrųjų paprasta higiena, paprasta tvarka, ko aišku dažnai trūksta, bet jinai, nu, jo, čia didžiulis pliusas. Bet sakau, aš negaliu apie šitą kalbėti, nes aš tie žinau kaip pas Andrių. Bet ačiū Jums, vat Regina, Mantas parašė, ko Jums trūksta. Labai gerai. Labai gerai. Vat dėl to tai laivai tokie labai liuksiškai. Taip, ok. Žiūrim toliau. Taigi, su Facebook'u, dabar tai apibendrinam, ne? Facebook'o vat, pačio, ne? Reiškia, Facebook'as yra toks dalykas. Faktas, kad reikia turėti, nu, Facebook'ą, gal ir net Instagram'ą, vien dėl to, kad reikia užimti ir savo vardą, ir turėti, ir visur būti. Dabar, ar tu per Instagram'ą pritrauksi klientų? Ne, nes jeigu tai būtų koks apklijavimas automobilių, ten dažymas, koks tai ten gražus, ten brangus, nu, galbūt, ne, tuningas kažkoks. O čia yra paprasčiausia žmonėm, kurie nori važiuoti, jo, kas važiuoti automobiliu, jie nori, kad kažkas prižiūrėtų, sutvarkytų už gerą kainą, gerą kokybę. Todėl Facebook'as turi tokius du tikslus. Pirmas tikslas, tu per jį gali reklamuotis, tai yra retargeting. Retargeting tai reiškia aplinka, tu gali nustatyti ten amžiaus grupę, ne, nu, pavyzdžiui, automobilių tu gali nustatyti 15 metų, reiškia, tu gali nustatyti, pavyzdžiui, nuo 18 metų ar nuo 20 ir iki, ten, nežinau, 60 metų. Jau tu jau taupai tos pinigus, nes tau tik maždaug šito amžiaus jo yra nu, klientai, sakykime, tavo. Toliau tu gali nustatyti aplinką. Nu, turiu ne aplinką, kaip sakyti. Nu jo, tą ratą. Kam tau reklamuoti Klaipėdai, kai tu reklamuoji visai Lietuvai, moki pinigus, paspaudimą, perėjimą, jo, kad pas mus ten pavasarinis tepalų keitimas su 30% nuolaida atvykė. Tai dabar turi pradėti tą leisti reklamą per Facebook ir ką? Klaipėdoje, kas tau važiuos? Tai reiškia, tu turi giliai nususiaurę, tai reiškia, mažiau pinigų ir daugiau naudos. Tai vat Facebook'o šitą galima naudoti. Toliau galima naudoti, bet reikia tada su juo dirbti, vadinamas darbas su socialinė, jo, medija, tiklais, tai jis ką reiškia dirbti, dėti įdomius straipsnius, žmonės laikina, prenumeruoja, ne tik dėl to, kad servisas, ne, bet iš tikrųjų dirbti su jais, nu, įdomu, taip, ir plus nuolaida, plus atvažiuokite, plus atvykite, ir reiškia didini tą srautą, nu, įsivaizduok, jeigu prastai 10 tūkstančių būtų ten prenumeratorių, ne, tai tau jau būtų lengviau gauti 20-30 papildomų žmonių, pas save paslaugom atlikti, ypatingai tai, pasitikė, va yra puslapis, va yra ten įmonė, va yra saitas, va yra va toks žmogus, va jis yra vadovas, viskas čia okay, yra žmonių atsiliepimai, buvau, patiko, smagu, fainai, deda ten darbų nuotraukas, jo, nesigėdėt, rodo, jeigu dar galite atvažiuoti pasiimt, pavyzdžiui, ne automobilį, jau yra pasitikėjimas, jūs dideli ir vedate tą socialinę jo mediją. Todėl nu, galima tokį kelią pasirinkti. Dabar, ar tas laikas, taip pat ne tik laikas, bet dar reikės išmokti tai daryti, reikia sugalvoti, nu vis tiek tai ne tik laikas. Tai gerai, jeigu žinai iš karto atėjai minutį ir viskas, bet reikia pagalvoti, surasti, nufotografuoti, kažkokį tai straipsnį. Ar jisai yra ant tiek naudingas laiko resursų, kad atneštų naudą, reikia skaičiuoti. Reikia skaičiuoti, nes atrodo, nu gerai, vieną valandą į dieną ten sėdi su socialinė medija, ne, ten, nežinau, ir didyti kokio YouTube'o ten video, arba didyti Facebook'o kažką, ten parašai postą, kažką sugalvoji. Nu, reikia pažiūrėti, ar jeigu per tą valandą gali kažką kito padaryti, nu, nežinau, ką nors, ne, remontuoti automobilį, jeigu yra ką, dar kažką, reikia svarstyti. Bet dabar socialinė medija taip, nes mes viską, 80% pirkimų, mes, manau, dabar tai bus 95%, pirkimų atliekam su telefonu. Ką mes darom, kur mes sėdim, ten, kur mes sėdim telefone, skaitom, žiūrim ir taip toliau. Taip pat nepamirškite, kad Facebook'as jau nu, pakankamai senai paleidęs tokią kaip ir paiešką, kur rodo pagal jūsų vietovę, kokius produktus prekės siūlo.
jūs galite įsivesti, tarkim, parduodu automobilį, jūs pamatysite, ką parduoda aplinkui, jo, pagal atstumą. Reiškia, galima dėti tokius pačius irgi skelbimus, kad jūs rodytų, ne, tai yra Google'as, jo, paieška tenai, bet tai gali ir Facebook ieškoti, ten automobilio remontas, kas pakeis automobilį, nuleido padangą, ką daryti, ir jums gali išmest Facebook'e, jo, arčiausia, servizą, reiškia, galima tokius irgi suformuoti, kaip ten tokius atskirus paketus, nes iš tikrųjų servizas kaip, nepadarysime servizas, jo, tai gali būti alyvos keitimas, važiuoklės remontas, geometrija, kondicionieriaus pildymas, tokie paprastos tokios dalykus, kurios gali kaip atskirais tokiais, kaip reklamuoti, kad tu ten tai pardavinėjai. Kad tu pardavinėjai, žmogus ieškos ir išmestas kas arčiau. Ir žmogui nereikės važiuoti, pavyzdžiui, Vilnių ar Kauną, ten remontuotis, ne, kaip pavyzdys. O gali atvažiuoti, atvykti čia. Tai va, su Facebook'u toks dalykas. Nomeda, norėčiau padėti, bet nu dabar pas mus šiek tiek noriu susifokusuoti tai, ką susirinkau. Į Andriaus verslą, kuris pradėjo. Gerai, ok. Taip, supratot, ne, puslapį pažiūrėjom, daviau kažkiek, čia negali irgi, reikia dabar tai sutvarkyti ir pažiūrėti, kaip atrodo, nu verslas yra nuolatos tobulėjantis toks organizmas. Neįmanoma taip sudėti ir dabar idealu. Sudėjai ir vėl žiūri kažkas, ne, o padarai vėl, o čia sugalvoti, padarai vėl, tai va, nu taip vyksta. Tai aš vadinu, sakau, taip, yra visą laiką keiti, visą laiką tobulini ir visą laiką testoji. Facebook'ą pažiūrėjom, nelindu visokius tokius dalykus, tiesiog viskas ok, informacija aiški, viskas gerai, kada dirba, kaip, atrašo greit, čatas iškrenta, telefonas yra, paštas yra, įmonė yra, nuotraukos galbūt jo galima priderinti daugiau tinkamai klientų, gal verta, jeigu tai nauja įranga, nors ten kondicionierius pildymas, ar ten geometrija, ar padangos, tai galbūt verta nufotografuoti, besišypsinčius meistrus, kad žmonėm asociacija būtų, kad šitas servisas, va, padangų keitimas, ten dobė, keltuvas, nu, visi tie bairiai, kurį Andrius turi žinot geriau už mane. Tai, kad konkrečiai būtų, nes dabar, kai žiūri, angaras, ką jis daro, neaišku. Servisas, nu, ką? Nu, servisas ko? Dabargi kiek visokių paslaugų? Taigi, ok. Nu, ir aišku, Facebook'as, kas yra gerai, visokius triukus daryti, ten kokias nors, nežinau, pasamdyti kokios merginos į bikinį, kad ten nuplautų kažką, ten mašiną, nufilmuoti, padaryti kažkokį tokį haipą ir taip toliau. Galima įvairių dalykų daryti, o čia Facebook'e gali. Internetiniam puslapį save nepadarysi, o Facebook'e gali virusinį video sugalvoti, nu visokių dalykų. Čia galima viską tai išmokti YouTube'e nemokamai, žmonės dalinasi aktyviai. Gerai, žiūrim trečią nuorodą, čia yra YouTube'as. Taip, aš jums įdėsiu. O, Simu patinka, gerai, liuks, aš tada... Nu, aš darau to, kad aš manau, kad tai naudinga ir sakau, Andriui taip gerai gavosi, kad sutiko. Taip, čia yra YouTube'as. Andrius turbūt irgi mane žiūri ir žino, kad jeigu tu nori padaryti viską, reikia visur uždominuoti, bet ne ta blogąją prasme, o gerąją prasme, kad būti visur. Jeigu paskui, nu, žiūrėkit, geriau surizikuoti būti visur, o po to kažko atsisakyti, galbūt YouTube'o, Instagram'o ir nereikia su jo, ne? Negu surizikuoti nedaryti, tipo, pagalvoti, ai, nu, ar sunku. Taigi, YouTube'o buvo šiek tiek įjungęs paklausyti. Nu, aišku, pateikimas informacijos. Nu, nu nereikia kaip caru sėdėti. Ja, čia, nu, bet pirmas video, aišku, aš ten iš vis sėdėdavau pirmą video su Katė, su treningu ir ten tiesiog gerai, kad nosinį krapštydavau. Tai viskas ok. Bet iš esmės būtinai atsistoti, gert klientą. Nesidėti kaip caras, kad nu atvažiuok čia, pažiūrėsim, ką čia tau galim padėti. Jo, nes tada nu, žmonės jautrus, jis moka pinigus, jis caras. Ne, nu, taip, klientas visą teisus, ne, taisyklė. Atsistoti, kalbėti mandagiai, užsisekti, prisikliuoti kokį lipduką, ne, savo įmonės, kas veikia, aš esu kas, savininkas, vadovas, aš esu serviso ten, nežinau, savininkas, labai rekomenduoju, kodėl, padariau tam, ta, pasidaryti planą. Kodėl, dėl ko, ką sprendžiat, ką darot. Viskas, iki minutės. Toliau, paskui nuėjau į YouTube video, ne, tai jo, draugai, jūs išprenumeruokite specialiai, kad paskui pažiūrėti, ar jisai pakeis ką nors. O tu išprenumeruokite irgi Andrius YouTube kanalą. O Andrius bus įpriverstas. Ir toliau yra video, kuris nesusijęs su servisu. Tai dabar žiūrėk, YouTube'as ok, tai arba jis tavo asmeninis, arba jis įmonės. Jeigu tavo asmeninis, ne asmeninis,
Nu tai tada asmeninis, tada kam tas servisas, tada dalinkis kažkokiam idėjom arba kažkokius kelk, kažkokius įdomius video, ne, ir, kad ir mano video kokius topi, kelk, padaryk gerą eraštį ir tavo YouTube kanale gali būti mano video, ne, čia ne problema, visi draugai taip gali padaryti, paimt nuorodą ir kelti gerą eraštį pas save ir pas jūs rodys mano video. Jūs galite net paimti iš mano vietą, nežinau, kiek ten tų video yra, ten daug, 500 plus, surinkti savo tinkamus, fainus, kur nori dalintis, kur jums motyvuoja arba priverčia susimastyti, jokių problemų nėra, susikurkit YouTube ir įkelt galit mano video. Jokių problemų. Tai todėl, Andriu, pasirink turi. Jeigu tavo asmeninis, nu tai tavo kažkoks tikslas jo, ką tu ten darai, daliniesi, nežinau, istorijom, kelionėm, dar kažkom, ne. Jeigu yra įmonės, tai turi būti įmonės, tada turi būti pavadinimas, ne. Tada turi kelti kaip nors, kaip montuojamas padangos. Nu, pavyzdžiui, kad sudomint žmogų, kad jis pamatytų, kad kaip fainai, ne, arba vat, kaip keičiame lyvą. Jeigu netingi, turi laiko ir matai, nes tau tiesioginio va tokio gražos klientų nedos. Taip pat reikia nepamiršti realybę, ar realybė tokia. YouTube, nu dabar aišku daug jau neblogo turinio, bet YouTube'as pirmus 5 ar ten 8 metus, jisai buvo, nu, vaikai. Nu, ten žaidimai, ten multikai, kažkas tokio. Nu, tiesiog va, toks turinys. Ir iki šiol daugiausia peržiūra, aišku, ten, kur mažiausia prasmės. Šiaip uždominuoti turėti YouTube ir servisą tam, kad turėti visą paketą. Nes kodėl? Tu gali iš YouTube'o įkelti savo puslapį video, ne? Pristatymą įmonės, kokio nors nufilmavimas, kaip kažkas daro. Nebūtinai kalbėti, galima už kadro muziką paleisti, nufilmuoti, va ten, nežinau, geometrija daroma tokie, meistrai, ten apsirengia gražiai, daro, va, mes jūsų automobilim, čia mato, kad užkliotas celofanas, čia uždengta, mašina švari, sukurti asociaciją žmogui, nemelo, asociaciją, kad švaru, tvarkinga, fain, nes dabar tai yra, visi, žiūrėkit, visigi sako, kokybiškai, greitai, geriausia kaina, ar yra koks nors verslas, kur sako, brangiausia, nėra kokybės, tai šūkiai, jie nieko nereiškia. Jie nieko nereiškia, draugai. Čia paprasti šūkiai. Va, prašau, aha, va, jo, Raimonda rašo, kad YouTube varpelio neina. Žinau, gali būti taip, kad Raimonda, kad varpelis galbūt duodamas gal nuo 1000 prenumeratorių, galimas variantas, manau, nes automatinis turbūt jisai. Tai va, todėl Andriui dar toliau analizuojant, ne YouTube'ą, turi apsispręsti. Aš jau kalbu iš biznio pozicijos, tai iš biznio pozicijos tu tos video pirmas dalykas, gali padaryti planą. Nu, pavyzdžiui, ne, kaip keičiame tepalai, kažką minimaliai, nebūtinai tą visą procesą, tas tepalas ten variklio bėga, ne, bet tiesiog, va, atsukam, padarom, kažką taip, va, gražu, pasirūpinsim, va, mašina važiuoja, ten užkloja sėdynę. Nu, tas, kas žmogui svarbu, girdėjai, kas svarbu, ne? Tai reiškia, kas kokybiškai, turi rodyti, pavyzdžiui, kokybę. Žodžiais, sakau dar kartą, nu, kaip anekdotas, ne? Kokybė, gera kaina, super, nu, bet niekasgi nesako atvirkščiai. Bet visi sako, bet mes liekam nepatenkinti paslaugom. Visi tą patį sako. Tai mes turime ką daryti, įtikinti, kad pas mus tikrai tai yra. Ir toliau mes naudojame Facebooką, Instagramą, YouTube'ą, puslapius, pas mus tas, nuotraukas, video, klientų atsiliepimus, garantiją. Jo, ir visokie dalykai, tam, kad įtikinti, kad pas mus super kokybė, super gerai. Jo, kažkaip kitaip negu žodžiais. Žmonės jau vis mažiau tiki žodžiais. Nu, vat, politikais dar tiki, nežinau, kad kada čia tas baigsis. Todėl gali sukurti 10-20 video, vat, mes darom tą, atvežėm kokią nors naujausią technologiją. Pas mus ratų suvedimo geometrija lazeriniu būdu, ten kaip nors šviečia, o gražu, fain, o, nu, okei. Okay. Ir tada, pirmas dalykas, ir gali kažkas parašys, tu gali kelti video. Pavyzdžiui, o jūs tikrai patikama kompanija, aš nežinau, jūs dabar čia nesenai radau, čia atsidarėt, su kad pažiūrėkit mūsų YouTube'ą. Jie pažiūri, ten visi su kombinzonai, apsirengia, tvarkingi, šypsantys, švarų, gražų. O, arba pažiūrėkite mūsų Facebook'o grupę ar puslapį ir pažiūrėkite atsiliepimus mūsų klientų. Pažiūrėkite mūsų atliekamus darbus. Tai yra, ne žodžiais tikėkit, o darbais. Hmm? Suprantate, jo, tokia dalyka. Ir čia visiems taip, aš čia visiems jums. Tie, kas nori dirbti ant savęs. Tie, kas nori dirbti savo. Ši krizė sukurs labai daug žmonių, kurie labai norės dirbti savo. Nes jie negauna jokios garantijos, jo, jie gal negrįš į darbą, bet išeis pulka žmonių, kurie nieko nesupranta apie verslą. Kurie niekada nieko nedarė. Atsiras daugybė visokių
nežinau, verslo trenerių ar kažko, kurie irgi niekada nieko nedarė, jų vienintelis verslas parduoti mokymus ir iš to turėti verslą, ir jie mokins, kaip sukurti puslapį, kaip paleisti reklamą, kaip dar kažką, bet nesakys tokių dalykų, nes nėra susidūrę. O tai, ką aš kalbu, daug svarbiau, nes visus tos paprastus dalykus sukurti gražiai padaryti, čia moka daug kas. Bet mąstymas teisingas, tai svarbiausia. Suprasti esmę, kaip kas vyksta. Viskas, mes kaip tik valandą ir susidėjom. Ok, draugai, čia buvo toks eksprontas, kaip jau sako, pakalbėti apie verslą, realų verslą, kodėl, nes noriu padėti Andriui, nes iš tikrųjų žmogus dirbo Norvegijoje, aš dirbu kažkokią tai pinigų sumą, noriu dirbti savo, turi patirties ir kad jis padarytų kuo mažiau klaidų, kad jisai klestėtų, nebankrutuotų. Jam reikia mokintis. Jis tai daro, mokinasi, aš tikiuosi ateisi, Andriau, į Verslas ABC, aš ten kalbu, ten labai galingas kursas, beveik 3 mėnesiai, dirbu 17 verslų, jeigu tu VIP-ą įsigysi, ir tu suprasi, kas nuo ko. Aš dabar tokį padariau, kaip ir žadėjau, analizė, kaip ir tu prašėjai, analizė tavo 3 nu, tokių puslapių, ne, 3 resursų. Tiek, kiek galėjau, per valandą pasakiau. Tikiuosi, tu gavai kažkokių gerų instrumentų, kur norėsi pakeisti. Tikiuosi, mano maniškiai, ne, prenumeratoriai dar pažiūrės, galbūt sakys, a, nepakeitė, ne, va, irgi, prenumeruokit, va, matot, iš ką pasakė, varpelio nėra, ne, pavyzdžiui, YouTube. O varpelis leidžia taip, kada tu išleidi naują video, jį išmeta, jo, kaip, nu, kaip naujieną, parodo tau, nieko tau nedaro. Taigi, viskas, draugai. Jo, Virginia, ačiū, Regina, ačiū, Andriu, ačiū visiems, Ramūnai, ačiū, Simai, ačiū visiems. Taip, nu toks, matot, aš visokiose įvairiuose amplua būnu, tai aš ir apie verslą, tai aš apie santykius, tai aš apie tą ir na, taip, nu, aš manau, kad mes visi turim būti visapusiški, aišku, jūs manim nebūsit, bet pasiimkit maksimaliai, nebūkite uždari, žinot, uždari, būkite atviri. Aš nepropaguoju kažkokio tai tiesų, aš kalbu tai, kas veikia, netikit, pabandykit, pažiūrėkit. Taigi, laikykitės iš vien, jūs viską galite, viskas jūsų rankose, žinios yra tai, ko reikia kiekvienam, kad pasieks savo tikslų. Taigi, gero vakaro, su jumis buvo Evgenijus, pasimatysime kažkur tai vėl virtualiai. Ačiū visiems, iki.